Klaipėdos mieste ir rajone, Palangos miesto savivaldybėje ir Kretingos rajone galioja trys skirtingos zonos. Pirma zona – autobusų maršrutai Klaipėdos mieste. Antra zona – autobusų maršrutai Klaipėdos miesto ir rajono savivaldybių teritorijose. Trečia zona – autobusų maršrutai Klaipėdos miesto ir rajono, Kretingos rajono, Palangos miesto savivaldybių teritorijose. Šiose zonose už kelionę autobusu galima atsiskaityti Klaipėdos miesto e-bilieto kortele. Labai svarbu antroje ir trečioje zonose kortelę pažymėti du kartus – įlipus ir išlipant iš autobuso. Arba įsigyti atitinkamos maršrutų zonos 30 dienų bilietus. Štai ir viskas. Jūs pasirengę kelioniai. Klaipėdos keleivinis transportas – protingas būdas keliauti.